Jis turi labai daug gerų savybių, o tą, kurią labiausiai reikėtų patobulinti, tai yra psichologija. Šalia Aidas Einikis, du klaipėdiečiai Nevėžio komandoje. Fulė. Ir nemanau, kad Visikevičius bus jomis patenkintas. Aišku, jo mes negalime lyginti su to pačiu Mindaugu Girdžiūnu. Galbūt kiek, na, kitokį. Leo Westermanas bandė pakabinti kamuolį Biručiui, kaip Sabeckis tai darydavo Šiauliuose. Sabeckis kol kas ant suolo šiose rungtynėse. Vis tiek Maldūno akcijos yra aukštesnės nei Balašovo. Bendraja prasme, nors šiuo metu Balašovas ant bangos. Iš jo ir, na, kiek tai svarbus sezonas pačiam žaidėjui. 5 sekundės atakai. Žaidimas iki gal. Artūras Jomantas ir tikrai šiandien palieka labai gerą įspūdys čia. Kėdainių Nevėžio klube. Aišku, tokių reikia, kadangi, na, sudėtis yra kupina jaunų žaidėjų. Ir tikrai nenusileidžia kovoje dėl kamolių ir kur kas aukštesnėms varžoms. Fulleris. Naimonas Kisėlis gynasi kibiai. 5 sekundės atakai. Pats Fulleris galime nebijoti atliks metimą. Grantas kelia ranką. Tikrai buvo neblogas žaidėjas, na, ten truputį vėlavo jam atlyginimas. Na ir... Taškai 5 iš 19. Fulleris laisvas. Skirtumo. Fulleris. Ir toliau nepralenkimas pagal rezultatyvumą. 20. Ir manau tikrai pakilėtas nuotaikos į jie baigščios dienos rungtynės. Na, manau, kad daugelį... Kantriai laukia savo minučių Beliauskas. Ir, na, norisi, kad ir jam pasisektų. Jie ginasi prieš Nikitą Balašovą. Balašovas, greit. Dar vienas trečiasis šansas, pavėlavo dabar didžiai Silly. Fulleris išmeta kamuolį, geras metimas ir... Viena rinktis tik tolimais metimais, arčiau krepšio jam pelnyti, paskui nepavyksta. Fulleris su kamuoliu dabar jis ir... Jo, flauteris skrėja pro šalį, vienas iš retų šansų bėgti greitą ataką. Žiūrėjau vyriausias treneris. Apskritai, šiandien, manau tikrai, tuo, ką mato aikštėje... Situacija... Tiesa, ir toliau, jokių sprendimų šios. Viena paskutinių atakų trečiajame kėlinėje, Varnas. Arčiau krepšio, atlikti metimo jam nepavyko. Varnas labai norėtų kamulio ir šios atakos metu. Fulleris ilgai išsilaidė į pabaigą trečiajame kėlinį. Fulleris prieš jį Watsas palieka, Watsą už nugaros Fulleris. Šis, na, jaunasis talentas, kuris į Neptūną atvyko nuomos pagrindais, Kauno Žalgiris. Visus 9 taškus Domarkas pelnė nuo 3 taškų linijos. Tas iš toli nepataiko. Ir pas kamuolį pasiima. Kamuolį. Ir saldainiukas. Skirtumo išraiška Girdžiūnas. Na, bandys paštrinti dabar, ko gero, vilniečių žaidimą. Dainius Adomaitis pat...